Gintarinės vaistinės sveikina visus su naujaisiais Baltojo tigro metais. Anot astrologų, pagrindinės tigro savybės – laisvės siekis, iniciatyvumas, ryštingumas, rūpinimasis šeima ir jos gerovė. Argi tai ne puiki proga pasirūpinti savo šeiminykščių sveikata ir energija? Sausio mėnesį kiekvienas pirkėjas, pirkdamas iki rykiuko parduotuvėse už 30 litų ir daugiau, gauna 14 specialių gintarinės vaistinės litų. Su šiuo kvituku galime įsigyti vitaminų kompleksą Centrovite net 50% pigiau už pusę kainos. Centrovite tai yra Lietuvos gamintojo gamtos namai gaminamos produktas, padidinantis natūralų organizmo atsparumą ligoms bei suteikiantis energijos. Šiame vitaminų komplekse esančios antioksidacinės medžiagos stabdo senėjimo procesus bei slopina aterosklerozės vystymasi. Taipogi jį galima vartoti ir vėžinių ligų profilaktikai. Šis maisto papildas turi net 32 veikliąsias medžiagas, būtinas mūsų organizmui gerai medžiagų apykaitai. Taigi, labai laukime jūsų iki prekybos centre bei žinoma gintarinėse vaistinėse. Gintarinėse vaistinėse gausų įvairiausių pasiūlymų. Daugeliui preparatų galioja net 50% nuolaida, o vaistus įsigysite tikrai už gerą kainą.